Sinoptikai sako, kad šią naktį vietomis numatomi trumpi, daugiausia negausūs krituliai. Bus debesuota su pragiedruliais. Kai kur paryčiais matomumą ims mažinti rūkas. Vėjas bus pietinių krypčių nestiprus. Pragiedrėjus naktį temperatūra kris sparčiau ir pažemės nuo 0 iki 3 šalčio. Rytoj dieną daugelyje rajonų sulauksime trumpų kritulių, vyraus lietus. Rytą dar vietomis tvyros rūkas. Įdienojus visuose rajonuose protarpiais pasirodys saulė. Pietinių krypčių vėjas nestiprės. Temperatūra kils truputį sparčiau ir pasieks 6-11 laipsnių šilumą. Antradienio naktį kritulių tikimybė maža. Nakties metu pasirodys šaltukas. Žemiausia temperatūra nuo 0 iki 2 laipsnių šalčio. Antradienio dieną trumpai palis. Termometrų stulpeliai kils iki 10 laipsnių. Savaitei įpusėjus išliks nedideli krituliai. Vėjas nestiprės, naktimis laikysis minusinė temperatūra. Dienomis sušils iki 12-14 laipsnių.